Audrius Bačiulis ir Edis Ramanauskas ir mūsų svečias Vytautas Sinica. Sveiki, gerbiami patronai, ačiū, kad remiat. Pagaliau ištaikėm laiką, kai ir Vytautas gali, ir Audrius Bačiulis gali, laisvu nuo maudymosi ir rijimo laiku. Ačiū Jums už klausimus, Vytautui Sinicai, jie bus visi ištransliuoti, kiek jau atėjo į Patreoną, bet mes su Audrium turim ir savo klausimų, kas yra visiškai suprantama, ir tavo pirmas klausimas. Ja, kuris man jau tikrai senokai domina, tu sakyti, kokio velnio jaunam, šviežiam, perspektyviam žmogui eina dabar įti politiką? Dar pridu į Seimą iš karto. Atsakyk. Nes Seimas mano supratimu, aš jau supratimą šiokį tokį turiu, kad būtų pati nikiausia politikos darimo vieta Lietuvoje. Iš tikrųjų, žiauriai sunku yra neskambėti saldžiai į šitą atsakinėjant. Aš dar turiu to idealizmo, kad yra įmanoma kažką tai keisti Lietuvos politikai. Man ilgą laiką, jau aš to pačiu 2010-ųjų sekau, domiuosi įstojau politikos mokslus, tada gavau pirmą abėcėlę ir man iš vis atrodo pereinama tokiais laipsniais santykių su politika. Iš pradžių žmogus nieko nelabai gaudaisi ir būni visko nepatenkintas, nes ten visi vadys ir taip toliau. Tada pradedi suprasti, taip tikrai vyksta su visais politikos mokslo studentais, aš manau, šitas etapas, kad visur yra problemų, visur viskas kažkas negerai, tobulai nebūna, nu todėl turbūt, kas ir kad ir kaip vyksta, nu taip turi būti. Nu ir tada dar būna tas vat, dar vienas etapas, jeigu jį nueini, tai pradedi rašinėti ir kažko piktintis ir gaišti savo laiką ir gyvenimą vat, tokiems visokiems visuomeniniams dalykams, kai galvoji, nu niekur netobula, bet visur kažkas turi daryti, kad būtų geriau, ne? Nu, prie to netobula, jeigu užstriksi, tai užstriksi. Nu, tai aš prieš 10 metų pradėjau kaip politologas, tuo metu dar be jokio laipsnio rašinėt, komentuot. 90-ųjų gimimas. Taip, 5 savaitės Sovietų Sąjungoje. Tavo dabar 30 metų. Man 30 metų. Taip. Tai va, ir ta visuomeninė veikla, sukūriau Propatrija sambūrį, mes darėm konferencijas, diskusijas, visokias pilietinės akcijas. Tavo yra Propatrija? Nu, ne vieno mano, bet ir mano taip. Mes buvom keliese tą sukūrę. Ir va dabar, prieš kelias dienas atidaviau lankstinuką, Pilaitės vienmandatėje skirtą spaudą ir ten taip ir parašiau, kad ta kritiko iš šalies vaidmuo, nu, jis galiausiai netenkina. Aš iš pradžių tikrai labiau tikėjau, kad daugiau gali pateisti vat, kritikuodamas viešai, ten ir kažkokią tribūną turėdamas, Delfis mane visai įsileisdavo, kas mano pažiūrų žmogui tuo metu daugam buvo keista, kodėl jie čia jį įsileidžia. Bet net ir, nors ir daug žmonių tave skaito, tu vis tiek pateisti daug negali. Ir aš aišku suprantu blaiviai, kad Seimas tai yra 141 žmogus, mes ten tikrai nepretenduojam turėti kažkokios valdančios daugumos ar kažko. Bet vis tiek tai yra visiškai kita tribūna potičiai. Okay, bet pradėkime nuo to, kad jūs nu, šiaip jau realistiškai žiūrint, aš labai atsiprašau, bet jūs jokio Seimo tikrai nepateksite. Aš tai nemanau, kad tikrai. Tikrai dabar ne. Tikrai nemanau, kad tikrai nepateksim. Gerai. Kaip jūs vadinasi tas sąjūdis? Nacionalinis susivienimas vadinasi. Nacionalinis susivienimas. Ja. Aš manau, kad viską teisingai padarius yra įmanoma. Tiesą sakant, pernai tą patį maniau ir mes pernai, ko gero, ir nepadarėm pakankamai, nes čia gal reikia mažytės įžangos 19 metais. Radžilas, pirmininkas dabartinės mūsų partijos, dalyvavo Europos parlamento rinkimuose, surinko 3,3, nu, bet aš vis galvoju... O kiek jam truko iki patekimo? Nu, tai 1,7 truko. O, tai nedaug. Šiaip tendencija tokia, žmonės, kurie buvo ilgai politikoje ir suprantantis virtuvę, tai sakė, kad oho, na, žmonės, kurie ne, tai sakė, na, čia va mato, tik 3%. Ne, čia kaip jam tai daug, aš manau. Tu matai, žinai, čia jau aš irgi galiu pasakyti, kadangi turbūt visų partijų, kuri mūsų Lietuvoje sumatęs, tai vis tik, kad partija, kuri iš esmės susikūrė iš nieko, nes vienintelis, žinomas, būtai Radžvilas ir buvo, ir jinai neturinti nei pinigų, nei patirties, nei dar kažko, tai išeina Europos parlamento rinkimus, jinai surenka virš 3%, tai yra iš tikrųjų, oho. Tai yra iš tikrųjų, kad bent jau, ir būtent tada aš spėjau ir labai smarkiai išsigandu ir perpiko Tėvynė sąjungą, kurie dabar varo ant Sinicos ir kompanijos, nu, kai čia maždaug vos ne specialus projektas jiems sunaikinti. Tu vakar ant ukrų pavarėjai Facebook'e. Ant ko? Ant ukrų. Nu, aišku, pavarėjai. Ir tu parašiai ne ukrainiečiai, o ukrai. Kaip, ir tu pato stebėsi, kad žmonės, ir normalų žmonės dažnai galvoja, kad tu esi antiukrainietiškai. Nu, kad ukrai patys gerai, nenutovo viešona.
Tai tarsi, kad amerikiečių lėktuvnešiuose įvyksta avarijos, tai tau čia nieko. O kad nuo plento su 27 kilo ar ten leidosi, tai tau jau... Gerai, mes nukrypom. Gerai. Kalbant apie Radžvilą, aš turiu klausimų keletą apie Radžvilą. Bežiai. Nes rimtėkim, rimtai, žiūrėk. Straipsnis, kuriuo tu pasidalinai neseniai savo sienoje, prieš kelias dienas, pro Patrijui, aš nepatingėjau paskaityti. Tai Radžvilo tekstai, ką jisai sako, ten daug yra labai teisingų ir gerų dalykų, mano galva. Bet kodėl jisai po šimts pypkių ima ir įkiša kokią nors nesąmonę? Konkrečiai imant šitą straipsnį, jisai teigia, kad Lietuvoje iki šiol žmonės bėga iš Lietuvos. Aš nemanau, kad jis nežino statistikos. 19 metais saldo migracijos tapo teigiamą. Jau šiais metais, 20-ais, ar čia nesusijęs su COVID-u, jau 20-ais metais ir Lietuvos piliečių grįžtančių saldo pasidarė teigiamas. Daugiau grįžta, negu išvažiuoja. Tai ar jis to nežino, ar jis čia gudrauja?